Markas Aurelijus. Meditacijos. 7 knyga. Pirmoji mintis. Kas yra nedorybė? Tai, ką jau daugybę kartų esi matęs ir pažinęs pasaulyje. Todėl kiekvieną kartą, kai nutinka kas nors, kas tave galėtų sukrėsti ar išmušti iš vėžių, iškart primink sau. Tai jau pažįstama. Viršuje, apačioje, visur tie patys dalykai. Apie tuos pačius dalykus rašo senovės pasakojimai, viduramžių kronikos ir šiuolaikinės naujienos. Miestai pilni to paties, namai pilni to paties, nieko naujo nėra, viskas įprasta ir trumpalaikė. Antroji mintis. Ko bijoti, kad tavo dogmos, filosofiniai sprendimai ar išvados mirs tavo viduje ir praras savo galią tave padaryti laimingu, jei tik tau pačiam priklauso valdžia išlaikyti gyvus tuos vaizdinius ir įsitikinimus, su kuriais jie glaudžiai susiję. Kiekvieną kartą, kai nutinka koks nors įvykis, manyje glūdi gebėjimas jį suprasti teisingai. Jei tai tikra ir teisinga, kam jaudintis? Tai, kas nepatenka į mano suvokimo ribas, manęs išvis neliečia. O tai, kas liečia, yra tikra mano dalis. Turėk šį nusistatymą ir būsi teisingame kelyje. Trečioji mintis. Tai, ką daugelis laikytų didžiausia laime, galimybę po mirties vėl gyventi, tu gali suteikti savo jau dabar. Gyventi iš naujo, tai vėl pamatyti pasaulį taip, kaip jį jau matei. Kasgi yra gyventi iš naujo, jei ne tai? Viešos šventės, tuštybės pilni renginiai, spektakliai, gyvulių bandos, ginčai, kovos, tai kaip numestas kaulas šunų gaujai, kaip masalas alkiui. Tai skruzdžių vargas, pelių blaškymasis, lėlių šokdinimas virvelėmis. Tokiam pasauliui tu privalai išlikti ramus, švelnus, be pykčio, su aiškiu suvokimu, kad kiekvieno žmogaus vertė priklauso nuo to, ką jis pats vertina. Ketvirtoji mintis. Žodžiai turi būti suprantami po vieną. Kiekvienas atskirai ir veiksmai taip pat. Kiekvieną tikslą nagrinėk atskirai. Kaip su tikslais ir veiksmais reikia iš karto suvokti jų paskirtį ir vietą, taip ir su žodžiais. Suvok jų tikrąją prasmę, nepriklausomai nuo to, kaip jie dažniausiai vartojami. Penktoji mintis. Ar mano protas pakankamai stiprus šiam uždaviniui? Jei taip, be jokio noro girtis ar demonstruotis panaudosiu jį kaip įrankį, kuriuo mane aprūpino gamta. Jei ne, ir jei tai nėra mano asmeninė pareiga, perduosiu ją tam, kas gali geriau. Arba imsiuosi pats, bet su pagalba tų, kurie kartu su mano protu gali pasiekti ką nors naudingo bendram gėriui. Nes ką bedaryčiau, vienas ar su kitais, mano tikslas turi būti tik tai, kas naudinga visiems. O dėl šlovės, pagalvok, kiek buvusių didvyrių šiandien jau seniai pamiršti, net jų garbintojai jau seniai mirė. Todėl nebijok prašyti pagalbos. Jei negali vienas perlipti sienos, kaip karys šturmuodamas mūrą, ar atsisakysi bandyti tik todėl, kad tau reikia pagalbos rankos. Šeštoji mintis. Neleisk būsimiems dalykams tavęs slėgti. Jei jie turi įvykti, tuomet, kai tai atsitiks, tas pats protas, kuris dabar leidžia tau susitaikyti su esama situacija, padės ir tada. Visi dalykai yra susiję, viskas pasaulyje sujungta šventu ryšiu. Nėra nieko, kas nebūtų vienaip ar kitaip natūraliai susiję su viskuom kitu. Viskas turi savo vietą, tvarką, paskirtį,
ir visa tai kuria vieną pasaulį, vieną kūrinį. Viskas yra viena tvarka, vienas Dievas, viena esmė, viena taisyklė, yra vienas bendras protas ir viena tiesa, kuri priklauso visoms protingoms būtybėms. Nėra daugiau nei vienos tobulybės tų, kurie dalinasi tuo pačiu protu. 7 mintis. Visa, kas materialu, greitai išnyksta ir grįžta į bendrą visumos substanciją, o visa, kas yra formai ar siela ir palaiko materiją, grįžta į bendrąją visumos mintį. Ir bet koks garsas ar atmintis greitai paskęsta bendroje laiko ir būties tėkmėje. 8 mintis. Protingai būtybei tas pats veiksmas yra ir pagal prigimtį, ir pagal protą. 9 mintis. Tiesus savaime, o ne ištiesintas. 10 mintis. Kaip kūno nariai yra susijungę į vieną visumą, taip ir protingos būtybės yra tarsi išsklaidytos dalis vieno bendro kūno. Visos sukurtos bendram veiksmui. Tai lengviau suvoksi, jei dažnai priminsi sau, aš esu protingų būtybių bendruomenės narys. Bet jei sakysi, aš esu tik dalis, tu dar nemyli žmonių iš širdies. Jei džiaugiesi galėdamas daryti gerą, bet tavo džiaugsmas kyla ne iš gilaus supratimo apie pasaulio prigimtį, o tik todėl, kad taip dera, tu dar nesi pasiekęs esmės. Darydamas gerą kitiems, dar nejauti, kad iš tikro darai gerą sau pačiam. 11 mintis. Išoriniai dalykai tegul nutinka tam, ką gali paveikti išorė. Jei kažkas nukenčia, tegul pats dėl to skundžiasi. Bet aš, jei nelaikau įvykio blogu, tai man ir nėra jokios žalos. Ir būtent tai priklauso nuo manęs. Nuspręsti, kas yra bloga, o kas ne. 12 mintis. Kad ir kas ką sakytų ar darytų, tu vis tiek turi elgtis gerai. Ne dėl kitų, o dėl savo pačios prigimties. Kaip kad smaragdas ar auksas nepaliauja būti tuom, kuom jie yra, nesvarbu, kas apie juos ką kalba, jie tiesiog lieka savimi. Taip ir tu. 13 mintis. Tai mano ramybės šaltinis, mano protas, kuris viskam vadovauja, niekada pats savo nesukuria rūpesčio ar kančios. Jis pats savęs negazdina, neveda į geismą. Jei kas nors iš išorės gali priversti mane bijoti ar liūdėti, tebūnie, bet jei aš pats nepriimu klaidingos nuomonės, manęs tai neliečia. Jei kūnas kenčia, tebūnie, tegul skundžiasi jis, bet siela, tik ji gali tikrai kentėti ar bijoti, turi būti saugoma. Neleisk jai priimti klaidingų įsitikinimų. Proto pakanka sau pačiam, jei tik jis pats sau nepasidaro priklausomas. Todėl niekas negali jo nei sutrikdyti, nei sustabdyti, jei tik jis pats to neleis. 14 mintis. Kas yra laimė? Tai gera dvasia. Tad ko čia ieškai, o nuomonė? Prisiekęs dievais sakau, dink iš kur atėjus. Man tavęs nereikia. Atėjai, nes taip žmonės buvo pratę. Bet aš dabar matau, kas tu esi. Aš nepykstu. Tik išeik. 15 mintis. Ar kas nors toks kvailas, kad bijotų pokyčių? Tų, kurių dėka visa, kas kadaise neegzistavo, dabar yra. Koks dalykas gamtai artimesnis už pokytį? Kaip galėtum naudotis karštomis pirtimis, jei malkos nepakeistų savo formos į šilumą?
Kaip galėtum maitintis, jei maistas netaptų tavo paties dalimi? Ar įmanoma nauda be pasikeitimo? Tad kodėl manai, kad ir mirtis, tavo paties pokytis, nėra tokia pat natūrali kaip ir visa kita? 16 mintis. Visata kaip sraunus upelis, per kurį nuolat teka visi kūnai, visi iš tos pačios prigimties, visi drauge dirbantis bendrame pasaulio darbe. Kiek Krizipų, kiek Sokratų, kiek Epiktetų jau seniai prarijo laikas. Kiekvieną kartą, kai per daug susitelki ties kokiu nors žmogumi ar dalyku, primink sau tai. Mano vienintelis rūpestis – niekada nedaryti nieko, kas prieštarautų žmogaus prigimčiai. Nei veiksmo esmės, nei būdo, nei laiko prasme. Tuoj pamirši viską, o netrukus ir pats būsi pamirštas. Kol gyveni, skirk save tam, kas žmogui svarbiausia. Mylėti net tuos, kurie tau kenkia. Galėsi tai padaryti, jei kai tave kas nors įžeidžia, priminsi sau. Jie tavo giminaičiai. Jie klysta iš nežinojimo. Greitai nei jų, nei tavęs nebebus. Ir svarbiausia, jie tavęs nesužalojo, jei tavo protas liko toks pat tyras kaip buvęs. 17 mintis. Gamta tai tarsi vaškas. Dabar jis suformuoja arklį, paskui iš to paties vaško medį, tada žmogų, paskui ką nors kitą. Kiekviena forma tik akimirka. Ir jeigu daiktams susijungti nėra skausminga, kodėl turėtų būti skausminga išsiskirti? 18 mintis. Įniršis priešingas gamtai. Jį dažnai matome mirties patale, bet net jei tau pavyktų visiškai nuslopinti pyktį, tuo neapsiribok. Suvok protu, kad pyktis prieštarauja logikai. Jei netenkame ir to paskutinio sąžinės ramybės, kad elgiamės teisingai, kam tada dar gyventi? Viskas, ką dabar matai, tik akimirka. Gamta greitai viską pakeis, iš jų esmės padarys kažką naujo, o tada dar ką nors, kad pasaulis nuolat atrodytų gyvas ir atsinaujinantis. 19 mintis. Kai kas nors nusideda kitam, iškart pagalvok, ką jis tuo metu laikė gėriu ir blogiu. Kai tai suprasi, nebeliks nei pykčio, nei nuostabos, tik užuojauta. Argi tu pats dar negyveni tokioje pačioje iliuzijoje, kad tai, ką jis padarė, yra gėris? Jei taip, atleisk, nes pats būtum pasielgęs taip pat. O jei jau pats nebesupainioji gėrio ir blogio taip kaip jis, juo labiau būk atlaidus, jis tiesiog klysta. 20 mintis. Nebandyk įsivaizduoti ateities taip, tarsi jį jau čia. Verčiau žvelk į tai, ką turi dabar. Išsirink vieną ar du dalykus, iš kurių labiausiai semiesi naudos ir įsivaizduok, kaip jaustumeisi, jei jų neturėtum. Bet saugokis, nepervertink jų taip, kad jų netektis taptų skausmu. Atsitrauk į save. Tavo protingoji valdančioji sielos dalis yra tokios prigimties, kad jei elgiesi teisingai ir dėl to randi vidinę ramybę, jai nieko daugiau ir nereikia. 21 mintis. Atsikratyk nuomonių, sustabdyk beprotiškų troškimų ir emocijų bangas. Susitelk į dabartį. Analizuok, kas įvyko tau ar kitiems. Išskirk dalykus į formą ir medžiagą. Prisimink paskutinę savo gyvenimo valandą, kas padarė klaidą, tegul ten ir lieka atsakomybė. Vertink viską iš eilės. Žodžius, priežastis, pasekmes, džiaukis paprastumu ir kuklumu.
priimk, kad visi vidutiniai dalykai tarp dorybės ir ydos yra tau abejingi. Ir galiausiai mylėk žmones, paklusk Dievui. 22 mintis. Visi dalykai vyksta pagal tvarką ir paskyrimą. Neteitei te galioja tik kai kuriems. Apie mirtį. Tai arba išsisklaidimas, arba atomų iširimas, arba išnykimas, arba perėjimas. Apie skausmą. Tas, kuris nepakeliamas, greitai baigėsi su mirtimi. O jei ilgai trunkantis, vadinasi pakeliamas. Tuo tarpu siela, kuri yra svarbiausia, gali atsiskirti nuo kūno ir išlaikyti ramybę. Protas nuo to nesusilpnėja. Jei kūnas kenčia, tebūnie, tegul jis skundžiasi. O apie pagirimus, pažiūrėk, kad tie žmonės vertina, ko jie vejasi, ką laiko svarbiausiu. Kaip jūroje kiekvieną smėlio sluoksnį uždengia kitas, taip ir gyvenime. Viską užkloja nauji įvykiai. 23 mintis. Iš Platono. Ar žmogui turinčiam tikrą didžiadvasiškumą, įpratusiam apmastyti visus laikus ir visus dalykus, šis mirtingas gyvenimas gali atrodyti kaip kažkas svarbaus? Neįmanoma, atsakė jis. Tada ir mirties jis nelaikys dideliu blogiu? Tikrai ne. 24 mintis. Iš Antisteno. Karališka dorybė – daryti gerą ir būti šmeižiamam. Gėda, kai veidas paklūsta protui ir gali būti formuojamas kaip tik nori, bet pats protas savimi nesirūpina ir nesitobulina. 25 mintis. Iš įvairių poetų ir komikų. Pykti ant dalykų, kurie tave ištiko, beprasmiška. Jie juk to nejaučia. Tik pasidarysi pašaipą dievams ir žmonėms. Mūsų gyvenimas kaip nokstanti varpa. Viena stovi, o kita jau nukirsta. Jei dievai apleidžia mane ir mano vaikus, ir tai turi savo priežastį. Kol tiesa ir teisingumas mano pusėje, nėra dėl ko liūdėti. Neverk kartu su kitais. Nedrebėk. 26 mintis. Iš Platono. Mano teisingas atsakymas būtų toks. Žmogau, tu neteisus manydamas, kad doras žmogus turėtų bijoti gyvenimo ar mirties. Jis turi rūpintis tik vieną, ar jo veiksmai teisingi ar neteisingi. Ar tai, ką daro, dera su gėriu ar su blogiu. Nes iš tikro taip yra. Kad ir kokią vietą žmogus pasirinko ar jam buvo paskirta, jis turi joje likti, net jei tai pavojinga, nes bijoti nedorybės yra svarbiau nei bijoti mirties. O tu, kilnus žmogau, pamąstyk, ar tikroji kilnumo esmė ir laimė nėra kitur, nebandyme išgyventi bet kokią kainą. Tikras žmogus nesiekia gyventi ko ilgiau, o pasikliauja dievais. Ir kaip kiekviena moteris gali jam pasakyti, niekas neišvengs mirties. Todėl rūpintis reikia tik vienu, kol gyveni, gyvenk kiek įmanoma dorai. Žvelk aukštyn, sek žvaigždžių ir planetų eigą. Mąstyk apie elementų virsmus vieni į kitus. Tokie vaizdiniai apvalo sielą nuo žemiško purvo. Taip pat gražus Platono pastebėjimas apie pasaulį. Pažvelk į viską tarsi iš aukštybių. Į bandas, armijas, ūkininkus, vedybas, skyrybas, gimimus, mirtis, teismus, dykumas, tautas, šventes, turgus. Kaip viskas chaotiška ir vis dėlto, kaip nuostabiai prieštaros susilieja į vieną grožį. 27 mintis. Žvelk į praeitį, į imperijų ir valstybių virsmus. Galvok ir apie ateitį, viskas bus iš to paties audinio.
Viskas, kas buvo, bus ir vėl. Tai jokio skirtumo, ar tu gyvenai 40 metų ar 10 000. Pamatysi tą patį. Kas kilo iš žemės, grįš į žemę. Kas iš dangaus, grįš į dangų. Ar tai bus atomų iširimas ar elementų išsisklaidimas, valgiu, gėrimais, kerais žmonės bando apgauti likimą, bet neišvengsime to vėjo iš viršaus, kad ir kaip stengsimės. 28 mintis. Jis turi stipresnį kūną, yra geresnis imtynininkas nei aš, ir kas iš to? Ar jis dosnesnis, kuklesnis, ar sugeba priimti nelaimės su daugiau ramybės? Ar geriau nei aš pakelia artimo klaidas, švelniai, be pykčio? 29 mintis. Kai veiksmas atitinka protą, kuris bendras ir dievams ir žmonėms, nėra jokios pagristos priežasties nei liūdesiui, nei nevilčiai. Jei veiksmas pradėtas ir tęsiamas pagal žmogaus prigimtį ir jo vaisiai aiškus, neteisinga manyti, kad kažkas buvo prarasta. Visur ir visada tu gali priimti tai, kad tau skiria dieviškoji tvarka, bendrauti teisingai su kitais ir kruopščiai stebėti kiekvieną kilusią mintį, kad nė viena nepraeitų nepastebėta ir neišnagrinėta. 30 mintis. Nežiūrėk, ką galvoja ar daro kiti, žiūrėk, kur tave veda gamta. Visatos yra tai, kas tau nutinka, o tavoji tai, ką darai. Kiekvienas turi elgtis taip, kaip atitinka jo tikrąją prigimtį. Visa kita skirta protingoms būtybėms. Kaip ir visur, tai, kas žemesnio, yra dėl to, kas aukštesnio. Žmonės sukurti vienas dėl kito. Todėl aukščiausias žmogaus tikslas – tarnauti bendrai geroviai. O antras – nepaklusti kūno troškimams. Nes tik protas gali save riboti taip, kad juslės ir geismai jo neužvaldytų, tai gyvuliškos jėgos, ir protas, jei sveikas, jų nepakenčia. Taip turi būti, jis sukurtas valdyti. Trečias dalykas būdingas žmogui – vengti skubotumo ir klaidų. Tebūnie protas nukreiptas į šiuos dalykus ir jis pasieks savo tikslą. O su tuo ir laimė. 31 mintis. Gyvenk taip, lyg būtum jau nugyvenęs visą gyvenimą. Ir kiek dar jo liko, tai tau kaip dovana. Priimk tai, ką tau skiria likimas su meile ir atsidavimu. Kas gali būti protingiau? Kai tave ištinka nelaimė, prisimink. Kitiems taip pat buvo. Ką jie darė? Liūdėjo, skundėsi, stebėjosi, o kur jie dabar? Mirė. Ar ir tu taip elgsies? Ar verčiau palik tai pasauliečiams, kurių gyvenimas tai nuolatinis nestabilumas, vidinis ar išorinis, o tavo rūpestis tebūnie, kaip iš šių situacijų pasisemti vertės? Nes joje tikrai yra medžiagos, su kuria gali dirbti. Jei tik trokšti gyventi taip, kad galėtum pats save gerbti. Ir abu šios dalykus, norą bei atidumą, prisimink priklausomai nuo to, kokį veiksmą ketini atlikti. Žvelk į vidų. Ten yra viso to, kas gera šaltinis. Ir jis neišsenkantis, jei tik kasiesi gilyn. 32 mintis. Įprask laikyti kūną tvirtą ir stabilų, be nervingų judesių ar bereikalingų pozų. Kaip tavo protas sugeba išlaikyti veidą rimtą ir orų, taip tegul jis valdo ir visą kūną. Bet visą tai daryk be teatrališkumo, natūraliai. 33 mintis. Gyventi šiame pasaulyje
Tai ne šokio, o imtynių menas. Abu moko to paties – būti pasiruošusiam tam, kas tave ištinka, ir nenugriūti nuo smūgio. 34 mintis. Nuolat savęs klausk, kokie yra tie žmonės, kurių nuomonę ir pritarimą tu taip vertini, kokia jų sąmonės būsena. Kai tai suprasi, nebesiskūsi dėl jų poelgių ir nebesijausi nusivylęs, jei jie tavęs neįvertins. Juk, kaip sakoma, ne viena siela savanoriškai nesirenka būti neteise. O jei netenka tiesos, tai ir teisingumo, susilaikymo, gerumo. Todėl visada prisimink tai. Tai padės tau būti kantresniam ir švelnesniam su kitais. 35 mintis. Kad ir koks skausmas tave kankintų, primink sau. Tai nėra nieko gėdingo. Ir tavo protas, kuris valdo viską, dėl to netampa prastesnis. Nei savo prigimtimi, nei savo tikslu, kuris yra tarnauti bendrajam gėriui, niekaip jis nepažeidžiamas. Net Epikūras sakė, skausmas nėra nei nepakeliamas, nei amžinas. Jei laikaisi proto ribų ir nepaleidi laisvai klaidingos nuomonės. Apsvarstyk ir tai. Daug dalykų mus erzina, nors jų nelaikome skausmu. Prastai išsimiegota naktis, karštis, apetito stoka. Kai kas nors tokio tave suerzina, sakyk sau. Skausmas tave įveikė. Praradęs drąsą tu pasidavei. 36 mintis. Saugokis, kad niekada nepradėtum elgtis su blogai žmonėm taip, kaip paprasti žmonės elgiasi vieni su kitais. 37 mintis. Iš kur mes žinome, ar Sokratas iš tiesų buvo toks išskirtinis ir nepaprastos dvasios? Kad jis mirė garbingai? Kad įveikė sofistus subtilumu? Kad ištvėrė šalčius budėdamas? Kad atsisakė įvykdyti neteisingą įsakymą atvesti Salaminietį? Tai dar neįrodo visko. Net jei jis gatvėse vaikščiojo iškilmingai, kaip kaltino priešai, ar tai tikra, ar verta pagirimo ar ne, tebėra atvira klausimui. Svarbiausia yra ne išorė, o tai, kokia buvo jo siela. Ar jis iš tikrųjų gyveno taip, kad vienintelis tikslas buvo elgtis teisingai su žmonėmis ir pagarbiu būdu su dievais? Ar jis niekada nepyko be reikalo dėl kitų blogio, bei nepataikavo niekam, nei iš baimės, nei iš draugystės? Ar kai likimas jį bandė, jis nei stebėjosi, nei skundėsi? Ir ar jis niekada neleido savo protui susilieti su kūno pojūčiais ar aistromis? Nes netiesa, kad gamta taip sumaišė protą su kūnu, kad šis nebegalėtų pats savęs apriboti ir siekti savo tikslo. 38 mintis. Gali būti, kad žmogus dieviškas iš prigimties, bet lieka visai nežinomas. Ir to neužmiršk, kaip ir to, kad tikroji žmogaus laimė remiasi labai nedaug kuom. Ir jei net nebūsi puikus logikas ar gamtininkas, tai tavęs visai netitolina nuo dosnumo, koklumo, nuoširdumo ar paklusnumo Dievui. 39 mintis. Visiškai laisvas, su džiaugsmu gali nueiti savo kelią, net jei žmonės šauktų ant tavęs, net jei laukiniai žvėrys plėšytų tavo kūną, nes niekas, nei žmonės, nei žvėris, negali atimti tavo proto ramybės. Tavo protas remiasi dviem dalykais – teisingų įvykių vertinimu ir gebėjimu išnaudoti tai, kas prieš tave. Tad protas gali pasakyti apie bet kokią nelaimę, tai tu esi iš tiesų, tai tavo tikroji prigimtis, nors nuomonė ir sako kitaip. Ir apie bet kokį įvykį, tu esi tas, ko man ir reikėjo.
Viskas, kas dabar vyksta, yra protingam žmogui tinkama ir naudinga medžiaga. Jei tai gali tarnauti arba Dievui, arba žmonėms. Visi dalykai šioje visatoje yra arba Dievui skirti, arba naudingi žmogui. Nieko nėra nei svetimo, nei sunkiai pakeliamo. Viskas yra įprasta ir natūralu. 40 mintis. Žmogus pasiekia tobulumą, kai kiekvieną dieną gyvena lyg ji būtų paskutinė, be karštligiško jausmingumo, be apatijos, be apsimetinėjimo. 41 mintis. Ar nemirtingi dievai per tiek amžių pakentę tiek nusidėjėlių ne tik jų nebaudžia, bet dar ir rūpinasi jais, o tu, kuris gyveni tik akimirką, jau nebegali pakęsti. Ir pats esi vienas iš jų. Jokinga, kai žmogus toleruoja ydas savyje, kurias galėtų įveikti, bet bando kovoti su blogiu kituose, nors to padaryti yra neįmanoma. 42 mintis. Bet koks dalykas, kurio nei protas, nei artimo meilė negali panaudoti, yra nevertas protingo žmogaus dėmesio. 43 mintis. Jei padarai gerą ir kitas iš to gavo naudos, ar tau dar reikia trečio dalyko, kad kas nors tai pamatytų? Ar kad tau vėliau būtų atsidėkota? Juk niekas nepavargsta nuo to, kas jam naudinga. O kiekvienas veiksmas pagal gamtą naudingas. Tad nepavargsti daryti tai, kas tau pačiam naudinga, kai kartu tai padeda ir kitiems. 44 mintis. Visata prieš sukurta tikrai apsvarstė viską, ką padarys. Vadinasi, viskas, kas vyksta dabar, kyla iš to pirmojo sprendimo. O jei valdančioji pasaulio proto dalis vis dėlto rūpinasi kiekvienu atskiru dalyku, tai tik protingomis būtybėmis, kurios ir yra jos tikrasis rūpestis. Toks mąstymas padės tau pasiekti vidinę ramybę. 8 knyga. 1 mintis. Štai dar vienas dalykas, galintis apsaugoti tave nuo tuštybės. Prisimink, kad jau nebegali pelnyti pagyrimų kaip žmogus, kuris visą gyvenimą nuo pat jaunystės gyveno filosofiškai. Nes visi, ir kiti, ir tu pats, žino, kad esi daręs daugybę dalykų prieštaraujančių tokiai gyvensenai. Tad tavo kelias jau išklydęs ir dabar bus sunku susigrąžinti filosofo vardą ir pagarbą. Net tavo pašaukimas ir profesija tam prieštarauja. Tad jei tikrai supranti, kas iš tiesų svarbu, dėl reputacijos nesirūpink. Tegul tau pakanka, kad visą likusį gyvenimą, kiek jo beliktų, gyventum taip, kaip reikalauja tavo prigimtis. Pagal tai, kam buvai sukurtas. Stenkis suprasti, ko reikalauja tavo prigimtis ir neleisk niekam tavęs nukreipti. Juk jau patyrei, kad ne viename iš tų kelių, kuriais iki šiol klajojai, neradai laimės. Nei logikoje ir subtiliuose išvadose, nei turtuose, nei šlovėje ar reputacijoje, nei malonumuose. Vadinasi, kur jis slypi? Atsakymas – žmogui būdingoje veikloje. Tose savybėse, kurios daro jį teisingu, susilaikančiu, drąsiu, dosnium. Ir nieko nėra bloga žmogui, išskyrus tai, kas gimdo priešingas savybės. 2 mintis. Kiekvieną kartą, kai imiesi veiksmo, paklausk savęs. Kai tai bus padaryta, ar aš tuo džiaugsiuos? Ar nesigailėsiu? Dar labai nedaug liko iki mirties. Viskas greitai pasibaigs. Tad kuo dar verta rūpintis, jei ne tuo, kad kiekvienas mano veiksmas būtų tinkamas protingam žmogui, kurio tikslas – bendras gėris. O vadovas – tas pats teisingumo ir proto įstatymas, kuris valdo ir dievus. 3 mintis.
Aleksandras, Cezaris, Pompėjus, ką jie reiškia prieš Diogeną, Heraklitą, Sokratą, šie prasiskverbia į tikrąją daiktų prigimtį, į priežastis ir reiškinius. Juose jie ir pasireiškia. O tie anie, jų valdžia buvo tiek verta, kiek buvo didelė jų klaida. Ketvirtoji mintis. Žmonės elgsis taip, kaip elgėsi, net jei ir pasikartum. Pirma, nesistebėk. Viskas vyksta pagal visatos tvarką ir greitai viskas bus užmiršta. Kaip dabar niekas jau nebekalba apie Afrikaną ar Augustą. Antra, susitelk į tai, ką darai. Primink savo, kad vis tiek turi būti geras žmogus, kad prigimtis reikalauja iš tavęs tam tikro elgesio. Tad neatsitrauk nuo užduoties ir sakyk tai, ką laikai teisinga, bet švelniai, kukliai, be veidmainystės. Penktoji mintis. Visata nuolat perkelia daiktus iš vienos vietos į kitą, keičia juos ir toliau neša. Tad nieko nėra naujo, viskas pažįstama, viskas paskirstyta teisingai. Šeštoji mintis. Kiekviena būtybė yra patenkinta, kai vykdo savo prigimtį. Protinga būtybė tai daro tada, kai pirma, nepritaria klaidingiams vaizdiniams. Antra, kai visus veiksmus kreipia į bendrą gėrį ir siekia tik to, kas jos galioje. Trečia, kai su džiaugsmu priima viską, ką jai skiria visuotinis likimas. Juk ji visumos dalis, kaip lapas yra dalis medžio. Tik lapas priklauso aklai nejautriai sistemai, kurią galima sulaikyti ar priversti, o žmogus protingai, teisingai visumai, kurios negalima nei sulaikyti, nei nubausti. Todėl viskas paskirstyta pagal vertę, tiek trukmė, forma, prasmė, tiek įvykiai. Bet svarbu neieškoti lygybės kiekviename daikte atskirai, o palyginti visumą su visuma. Septintoji mintis. Neturi laiko skaityti ir kas iš to, ar neturi laiko elgtis teisingai, atsilaikyti prieš geismus ir skausmą, paniekinti tuštybę ir šlovės troškimą ir ne tik nesipykti su tais, kurie nevertina tavo pastangų, bet dar ir rūpintis jais. Aštuntoji mintis. Nuo šiol nesiskųsk dėl rūmų ar viešo gyvenimo naštos, nei kitiems, nei pats savo. Devintoji mintis. Atgaila tai vidinis priekaištas savo už tai, kad praleidai progą pasielgti teisingai. O kas gera, tas ir naudinga. Ir doras žmogus visada to siekia. Bet niekas niekada nesigailėjo, kad praleido malonumą. Vadinasi, joks kūniškas malonumas nėra nei geras, nei naudingas. Dešimtoji mintis. Kiekvieną dalyką klausk taip. Kas tai yra savaime pagal savo sandarą? Iš ko tai padaryta? Kokia jo funkcija, kokia forma ar priežastis? Kam jis skirtas šiame pasaulyje ir kiek ilgai egzistuos? Tokiu būdu nagrinėk viską, kas pasitaiko kelyje. 11 mintis. Kai ryte sunku atsikelti, primink savo, mano paskirtis dirbti dėl bendrojo gėrio. Tai mano prigimtis. Miegas tai, ką daro ir gyvuliai. O kas gali būti natūraliau ir maloniau nei gyventi pagal savo prigimtį? 12 mintis. Kaskart, kai tavo galvoje kyla koks nors vaizdinys ar fantazija, stabtelk. Jei tik įmanoma, pabandyk aiškiai suvokti, kas tai per reiškinys ir kokios jo savybės. Įsigilink ir pasikalbėk su savimi apie jį. 13 mintis. Kai tik sutiksi žmogų, paklausk savęs. Kokias jis turi nuomonės apie gėrį ir blogį? Ką jis mano apie skausmą ir malonumą, apie garbę ir negarbę, apie gyvenimą ir mirtį? Jei tos nuostatos atrodo suprantamos, tai kodėl tada stebiesi, kad jis elgiasi būtent taip?
Žmogus elgiasi pagal savo įsitikinimus. Lygiai taip pat būtų kvaila stebėtis, kad figmedis vega figas, kaip ir stebėtis, kad pasaulyje vyksta tai, kas jam būdinga pagal prigimtį. Daktaras nesistebi, kad žmogus suserga karštlige. Kapitonas nesistebi, kad kyla priešingi vėjai. Tai tiesiog pasaulio tvarka. 14 mintis. Keisti nuomonę, kai kas nors pateikia geresnį požiūrį, taip pat kilnu, kaip ir nuo pat pradžių turėti teisingą supratimą. Iš tavęs niekas neprašo daugiau, nei leidžia tavo protas ir sprendimo gebėjimai. 15 mintis. Jei tai priklausytų nuo tavęs, ar darytum? Jei nepriklausytų, tai ką kaltinti? Atomus, dievus? Abu variantai beprotybė, tad nekaltink nieko. Jei gali, pataisyk. O jei ne, kam skųstis? Bet koks veiksmas turi turėti tikslą. 16 mintis. Kas be nutiktų, kur tai beįvyktų, kas be žūtų, niekas neiškrenta iš visatos. Čia viskas gimsta, keičiasi ir suyra. Ir tavo kūną sudarantis elementai tie patys kaip ir pasaulio. Kai jie keičiasi, nejaučia jokio skausmo, tad kodėl turėtum tu? 17 mintis. Viskas sukurta dėl kažko. Ar stebiesi, kad žirgas ar vynogė egzistuoja dėl savo paskirties? Net saulė galėtų pasakyti, jog buvau sukurta dėl šviesos. Taip ir kiekvienas dievas turi savo vaidmenį, o tu, dėl ko tu buvai sukurtas? Tikrai ne tam, kad tinginiautum ar siektum vien malonumų. Net sveikas protas tai atmeta. 18 mintis. Gamta turi tikslą tiek pradžioje, tiek pabaigoje. Baigtis jai yra tokia pat prasminga kaip ir kilmė ar tęstinumas. 19 mintis. Į gyvenimą žiūrėk kaip į kamulio metimą. Ar jis kyla aukštyn ar krinta, kas iš to? O jei nukrinta, ar tai tragedija? Ar burbulas jei laikosi ilgiau vertesnis? O jei sprogo ar mažiau vertas? Tas pats su žvake. Taip ir galvok apie šlovę ar mirtį. O jei abejoji dėl kūno, pažiūrėk į jį be iliuzijų. Senas, susitraukęs, sergantis, kankinamas geismo, ar tikrai čia yra ko didžiuotis? O šlovė, gyvenimas trumpas. Ir tas, kuris giria, ir tas, kurį giria, netrukus taps dulkėmis. Be to, tave giria tik viename mažame pasaulio kampelyje. Ir net ten retai sutampa nuomonės. O visa žemė, ji tik taškelis visatoje. 20 mintis. Apmąstydamas reiškinį atkreipk dėmesį į jo esmę, jo prasmę, jo veikimą ir tikrąją reikšmę. 21 mintis. Visi šie dalykai įvyko tau pelnytai. Tad kodėl nesikeiti? Aha, tiesa, geriau būti geram rytoj nei šiandien. 22 mintis. Ar tai padaryti? Padarysiu, jei veiksmo tikslas yra padėti žmonėms. O jei man nutinka kas nors nemalonaus, priimu tai kaip dievų valią, jų apvaizdos dalį. Jie visko šaltinis, o aš tik dalelė. 23 mintis. Iš vieno dalyko spręsk apie kitus. Štai maudynės, kurios dažnai užima tiek laiko, kas tai iš tiesų? Aliejus, prakaitas, kūno nešvarumai, viskas šlykštus mišinys. Taip ir visa mūsų veikla. Iš arti žiūrint, dažnai atstumianti. 24 mintis. Lucila palaidojo Verą, vėliau ją pačią palaidojo. Taip ir Sekunda palaidojo Maksimą, vėliau pati buvo palaidota. Epitinchanas Diotimą, vėliau pats mirė,
Antoninas Pijus palaidojo Faustiną, o tada jis pats, tokia pasaulio tvarka. Išdidieji, Celeras, Hadrianas, kur jie dabar? Tie didieji, kurie išpranašavo kitų mirtis, tie rimtieji stoikai, kur Charaksas, Demetrijus, Eudaimonas, jie visi buvo vienai dienai. Kai kurie pamiršti vos tik numirė, kitų vardai virto legendomis, o legendos pačios seniai pamirštos. Ir tu toks pat, tavo kūnas netrukus iširs, tavo siela išnyks arba bus paskirta kur nors kitur. 25 mintis. Tikras žmogaus džiaugsmas – elgtis kaip dera žmogui. O tai reiškia būti geranoriškam kitų žmonių atžvilgiu, tramdyti kūniškus troškimus, teisingai vertinti visus vaizdinius, kontempliuoti visatą, tiek jos prigimti, tiek tai, kas joje vyksta. Šiame mąstyme būk dėmesingas 3 dalykams. Pirma, artimiausiai priežasčiai. Antra, pačiai pirminiai priežasčiai – Dievui. Ir trečia, žmonėms, su kuriais gyveni. Kaip tai, ką išmokai, gali jiems padėti. 26 mintis. Jei skausmas yra blogis, tai arba kūno prasme, bet tai neįmanoma, nes kūnas savaime nejaučia, arba sielos prasme. Tačiau siela gali pati išlaikyti savo ramybę ir nuspręsti, kad skausmas nėra blogis. Juk visa, kas lemia teismą, svarstymus, siekimus ar vengimus, kilę iš vidaus. O pojūtis blogio negali prasiskverbti, jei tu pats neleidi per savo įsitikinimus. 27 mintis. Išmesk visas tuščias fantazijas ir kartok sau be paliovos. Jei noriu, galiu neleisti savo sieloje pasireikšti blogiui, troškimams, aistrai, chaosui. Priešingai, žvelk viską pagal tikrąją prigimtį ir elkis su kiekvienu dalyku jo tikrosios vertės atžvilgiu. Tad prisimink tą galią, kurią tau davė gamta. 28 mintis. Nesvarbu, ar kalbi senate, ar su vienu žmogumi, kalbėk rimtai ir santūriai. Ir neverkšlenk garsiai apie tai, kas tikrai gera ar tikrai svarbu. Pasaulio tuštumą, žmonių tuštybę. Taip kalba tiesa ir protas. 29 mintis. Imperatoriaus Augusto rūmai. Jo žmona, duktė, anūkai, žentai, sesuo, Agripa, giminaičiai, tarnai, draugai, arėjas, mecenatas, netaukojimams skirtų gyvulių skerdikai, visa rūmų aplinka išmirė. Pažvelk dabar visus, kurie gyvena po Augusto. Ar mirtis jiems buvo kažkuo kitokia, nors jie ir gyveno ištaigingai? Pagalvok apie visos giminės pabaigą, kaip Pompėjų šeimos. Arba tas užrašas ant kapo. Jis buvo paskutinis iš savo giminės. Kiek daug stengėsi jo protėviai, kad turėtų palikuonių. Bet vis tiek kažkas turėjo būti paskutinis. Taigi pažvelk į mirtį visos giminės mastu. 30 mintis. Sutrumpink visą savo gyvenimą iki vieno veiksmo. Jei kiekviename veiksme atiduodi viską, kas nuo tavęs priklauso, tau to turi užtekti. Ir kasgi tau gali sutrukdyti elgtis teisingai, nuosaikiai su pagarba aukštesniai tvarkai? Gal kažkas sutrukdys atlikti konkretų veiksmą, bet net tai gali būti priimta su ramybe. Tuomet vietoj to, ką norėjai padaryti, atsiras kitas veiksmas, kuris taip pat dera su tuo gyvenimo sutraukimu į vieną prasmingą momentą. 31 mintis. Kai gauni dovanas iš gyvenimo, priimk be išpusto džiaugsmo. Kai jų netenki, paleisk jas su tokia pat ramybė. 32 mintis. Jei kada esi matęs atskirai gulinčią ranką, koją ar galvą, suprask, kad taip save suskaldęs tampa ir žmogus, kuris pyksta dėl to, kas jam nutiko.
ar pažeidžia natūralią žmonių tarpusavio pagarbą. Toks žmogus atsiskyrė nuo visumos. Tu buvai visumos dalis, bet dabar pats save padarei atskiru. Ir visgi čia yra viltis. Tu gali vėl sugrįžti. Gamta neleido jokiai kitai kūno daliai vėl susijungti po atskirimo, bet žmogui suteikė šią galimybę. Toks didis yra žmogaus vertinimas. 33 mintis. Kaip gamta suteikia protingoms būtybėms visas būtinas savybės, taip ji suteikia ir šią. Kas jai priešinas, tą jį priverčia tarnauti savo tikslams. Net jei tas daiktas to nenori. Lygiai taip pat ir žmogus gali bet kokią kliūtį paversti priemonę savo tikslui siekti. Net nelaimės gali tapti pagalbininkais. 34 mintis. Neleisk sau grimzti į bendrą gyvenimo vargų vaizdinį. Nekaup galvoje visų galimų kančių, tai beprasmiška. Vietoje to, kai kas nors įvyksta, paklausk savęs. Kas tiksliai čia tokio nepakeliamo? Gėda bus tai įvardyti. Ir prisimink, nei praeitis, nei ateitis tavęs žeisti negali. Tik dabartis. O ir ji tai vos akimirka. Jei net šios akimirkos negali ištverti, kur tavo ištvermė. 35 mintis. Ar Pantėja, ar Pergamas vis dar stovi prie savo šeimininkų kapų? O gal Chabrijas ar Diotimas vis dar prie Hadriano? Kvailystė. Net jei ir stovi, ar jų šeimininkai tai jaučia? O jei jaučia, ar džiaugiasi? O jei džiaugiasi, ar jie dėl to nemirtingi? Visi miršta. Vyrai ir moteris. Ir kai jie miršta, kas lieka tiems, kurie stovėjo šalia jų? Galiausiai visa tai tik kraujo ir sugedimo maišas. 36 mintis. Jei jau esi įžvalgus, tai būk toks pat sprendimuose ir nuovokoje, sako jis. 37 mintis. Visame žmogaus būvyje nėra nė vienos dorybės, kuri priešintųsi teisingumui, tačiau yra tokia, kuri priešinasi geismui. Tai susivaldymas. 38 mintis. Jei gali atsisakyti nuomonės, kad kažkas yra blogis, esi saugus. Kas esi tu? Tavo protas. Bet aš ne vien protas, gerai, tarkim, bent jau neleisk protui priimti liūdesio. O jei jauti liūdesi, tegul ta tavo dalis, kurį jį jaučia, pati jį ir išgyvena, jei gali. 39 mintis. Kas trukdo pojūčiams, yra blogis pojūčiams. Kas trukdo siekiui, yra blogis siekiui. Kas trukdo gyvybei, yra blogis gyvybei. Ir kas trukdo protui, tai jau tikras blogis protui. Taigi, jei patiri skausmą ar malonumą, tai pojūčių reikalas. Jei susidūrei su kliūtimi savo plane, tai problema tik tada, jei planavai be sąlygų. Bet jei planavai pagal aplinkybės, tada tavęs niekas neužgavo, nes niekas negali prasiskverbti į tavo protą. Nei ugnis, nei geležis, nei tironas, nei šmeižtas. 40 mintis. Jei kažkas yra uždaras, vientisas ir apvalus, jis nepasikeis. Tad nėra ko baimintis. 41 mintis. Kodėl turėčiau liūdėti, jei niekada pats sąmoningai nesukėliau skausmo kitam? Vieną žmogų džiugina vieni dalykai, kitą kiti. O mano džiaugsmas, kai mano protas aiškus ir sveikas. Kai nejaučiu neapykantos niekam ir priimu tai, kas man skirta kaip žmogui. Kai į viską žiūriu švelniai ir nuoširdžiai, vertinu viską pagal tikrąją jo vertę. 42 mintis. Šį dabartinį laiką skirk sau. Tie, kurie vaikosi šlovės po mirties, pamiršta, kad ateities žmonės bus tokie pat kaip ir tie, kuriuos dabar jie vos pakelia. Ir jie taip pat mirtingi. Bet net jei visi kartu apie tave kalbėtų vienodai, kas tau iš to?
43 mintis. Mesk mane kur tik nori, man tas pats. Ten irgi turėsiu savyje dvasios ramybę, būseną, kuri priima viską su pasitenkinimu, nes jos vidiniai veiksmai atitinka jos prigimtį. 44 mintis. Ar tikrai šis dalykas vertas to, kad dėl jo tavo siela kentėtų ir taptų prastesnė, sugniuždyta, sujaukta, išgąsdinta? Ar yra kas nors, ką turėtum taip aukštai vertinti? 45 mintis. Nieko negali tau nutikti, kas nebūtų būdinga žmogui. Kaip ir nieko negali nutikti jaučiui, vynogynui ar akmeniui, kas nebūtų jų būdinga prigimčiai. Jei tai, kas tau nutiko, yra natūralu, kodėl pyksti? Bendra gamta niekada nesukuria ko nors nepakeliamo. Jei tavo skausmo šaltinis išorinis įvykis, tai ne jis kaltas, o tavo nuomonė apie jį. O nuomonę gali pakeisti. Jei skausmo priežastis tavo paties elgesys, pataisyk savo įsitikinimus. O jei liūdi, kad nepadarai to, ką laikei teisinga, kodėl tiesiog to nepadarai? Gal kažkas stipresnis tau sutrukdė? Tuomet nesigailėk, jei kliūtis ne tavo kaltė. Bet jei to nepadarysiu, gyvenimas praranda prasmę. Nu jei taip, ir jei esi pilnas meilės žmonėms, gali ir išeiti iš gyvenimo. Net tada, kai miršti su meilė tiems, kurie tau trukdė, esi pačios geriausios būsenos. 46 mintis. Atmink, tavo protas tampa nepalaužiamas, kai susitelkia į save ir supranta, kad jo negalima priversti. Net jei priešinasi be pagrindo, jis vis tiek lieka laisvas. O kai dar ir vadovaujasi protu, tuo labiau. Tad tavo tikroji tvirtovė yra nuo aistrų laisvas protas. Nėra stipresnio prieglobsčio. Kas to nesupranta, tas neišsilavinęs. O kas supranta, bet tuo nesinaudoja, nelaimingas. 47 mintis. Laikykis pirminio suvokimo. Tau sako, tas žmogus tave apkalba. Gerai, tai tik tiek, kad jis tave apkalba. Bet kad tau tai pakenkė, to tau niekas nesakė. Tai tavo priedas, tavo nuomonė. Pamatai, kad tavo vaikas serga. Taip jis serga. Bet kad jis miršta, to dar nematai. Tad išmok sustoti ties tuo, ką tikrai žinai. Ir jei nori ką nors pridėti, pridėk tik tai, ką leidžia suvokti pasaulio prigimtis. 48 mintis. Agurkas kartus, padėk jį į šalį, erškėčiai kelyje, apeik. Ir tiek, nesakyk, o kam visa tai apskritai? Tas, kuris pažįsta gamtos dėsnius, tik pasijuoks, kaip darytų stalius arba ciuvys, jei bartum juos užpjuvenas dirbtuvėse. O juk jie turi, kur jas išmesti. Gamta neturi. Jos menas tame, kad ji nieko neišmeta. Viską perdirba į naują. Ir jai nereikia nei išorinių šaltinių, nei šiukšlių dėžių. Ji pati savęs užtenka. 49 mintis. Nebūk vangus, išsiblaškęs ar pasileidęs veiksmuose. Nebūk ginčytinas ar varginantis bendraujant. Nepasiduok padrikiems vaizdiniams ar fantazijoms. Nenusmuk savo sielos, bet ir neišlėk iš jos lauk agresyviai. Visada rask prasmingą veiklą. 50 mintis. Jie mane žudo, pjausto, keikia. Ir kas iš to? Ar dėl to tavo protas negali likti tyras, išmintingas, saikingas ir teisingas? Kaip šaltinis, saldus ir skaidrus, net jei kas nors jį keiktų ar įmestų purvo. Vanduo vis tiek teka tyras. Purvas tik trumpam sujaukia paviršių, bet šaltinis greitai apsivalo. Jis negali būti užkrėstas. Taigi ką daryti, kad tavo viduje tekėtų toks šaltinis, o nestovėtų šulinys? Nuolatos ugdyk save link tikros laisvės, nuoširdumo,
paprastumo ir kuklumo. 51 mintis. Kas nežino, kas yra pasaulis, tas nežino ir kur pats yra. Kas nežino, kam sukurtas pasaulis, tas negali suprasti nei jo savybių, nei prigimties. Ir jei žmogus to nesuvokia, jis taip pat nežino, kam buvo sukurtas pats. Tad pagalvok, ar verta rūpintis kitų žmonių nuomonę, jei jie net patys nesupranta, kur yra ir kas jie. Ar nori būti giriamas to, kuris per valandą 3 kartus pats save prakeikia? Nori įtikti tam, kuris neįtinka savo? O gal manai, kad žmogus, kuris beveik visada gailisi to, ką darė, tikrai patenkintas savimi? 52 mintis. Ne tik kvėpuok tuo pačiu oru kaip visi, bet ir naudokis tą pačią bendrą protingą sąmonę, kuri pripildo viską. Ji kaip ir oras yra visur, jei tik sugebėsi jos įkvėpti. 53 mintis. Blogis kaip reiškinys pasaulio nesunaikina. Atskiro žmogaus blogis nepakenkia niekam kitam, tik jam pačiam. Ir tai dar iš malonės, nes vos tik jis panorės, galės jo atsikratyti. Kaip mano kūnas ir gyvenimas, taip ir kito žmogaus valia man nesvarbi. Nors esame sukurti vieni kitiems, kiekvieno protas turi savo ribas. Kitaip kitų žmonių blogis galėtų mane sužlugdyti. O to Dievas neleido, kad niekieno valioje nebūtų paversti mane nelaimingu. Tik mano paties blogis tai gali. 54 mintis. Saulės šviesa tarsi išsilieja, bet iš tiesų ji išsitempia, neišteka. Štai kodėl jos spinduliai vadinami aktinės, nuo išsitempti. Nori suprasti, kas yra saulės spindulys? Pažvelk, kai šviesa pro mažą skylutę patenka į tamsų kambarį. Ji visada tiesi. Jei sutinka kietą objektą, neslysta ir nenukrenta, ji tiesiog atsiremia. Toks pats turi būti ir proto sklidimas. Ne išsiliejimas, bet išsiplėtimas. Jei protas susiduria su kliūtimi, jis nepuola, nekrenta, jis lieka, šviečia tiems, kurie gali priimti, o tie, kurie negali, patys kalti, kad lieka tamsoje. 55 mintis. Bijai mirties? Vadinasi, bijai arba nieko nejausti, arba kad tavo jausmai bus kitokie. Bet verčiau save guosk taip. Jei nejauti nieko, nėra ir skausmo. O jei jausmas išlieka, vadinasi gyveni toliau, o ne miršti. 56 mintis. Visi žmonės vienas dėl kito. Tad arba padėk jiems suprasti, arba pakentėk. 57 mintis. Proto judėjimas ne kaip strėlės. Protas, kai veikia atsargiai, apgalvodamas įvairias kryptis, vis tiek juda tiesiai link tikslo. Atsargumas tai ne kliūtis, bet išmintis. 58 mintis. Gebėk įžvelgti kiekvieno žmogaus mąstymo būklę, su kuriuo turi reikalų. Ir kartu būk atviras, kad ir kiti galėtų matyti tavo paties vidų.